Valdas Rakutis. Sveikas, Algi. Sveiki, gerbiami patronai. Šiandieną žadėta truputį vėluotas epizodas, bet Valdas turėjo reikalų Estijui, nes ruošėsi laidai. Šiandien laida, kaip ir žadėta, yra apie Livoniją. Kodinis pavadinimas tebūnė Livonija, bet šiaip aš nebejoju, kad tu išnagrinėsi tiek Latviją, tiek Estiją ir rasim skirtumą tarp jo, ne? Be jokios abejonės. Be jokios abejonės. Pirmas klausimas, kodėl mes taip mažai žinom apie juos? Jis neįdomu tiesiog. Aš nežinau, aš manau, kad mes turime tokį užsižaidimą, burbuliuką, ne? Taip. Bet mes ir Lenkai, tai čia kažkas labai svarbaus, va, ukrainiečiai ir mes, o Baltarusiai va šiuo metu labai įdomu. O kažkaip į šiaurę, tai ten kažkas gyvena, kažkokie žmonės. Žodis Livonija svetimai skamba. Aš atsimenu, mano vadovas, profesorius Antanas Tyla, knygą tokią parašė, ar ten straipsnį, Nostra Livonija, mūsų Livonija. Reiškia, jisai taip domėjasi tais dalykais, kokią vietą užėmė Livonija mūsų valstybės ten vizijose ir praktiniai veikloj. Tai skambėjo taip nenatūraliai, kaip tai Nostra Livonija. Tai kaip čia kas imperializmas lietuviškas, kas čia per daiktas. Iš tikrųjų, tai ta Livonija yra tiesiog mūsų kaiminės šalis, kurios yra šiaurė nuo mūsų. Ir pas pavadinimas Livonija yra vokiškas, kuris reiškiasi, na, vokiškai skamba Livland iš esmės, tai yra Lyvių žemė. Taip. Lyvių žemė. Na, ten ne Lyviai gyvena, arba ne vien Lyviai, ten gyvena kitos tautos, bet Lyviai yra svarbus dėl to, kad vokiečių pirkliai atvykę į šitą Padauguvį, taip vadinamą, jie pirmiausia susidūrė su Lyvių gentimis, kurios jūs priėmė, sakyčiau, ganėtinai draugiškai. O buvo pagonės tada Lyviai? Jo, be jokios abejonės. Šiaip Lyviai yra ugrofinai. Ai, jo, teisingai. Jo, tai va čia yra toks, jeigu lietuviai pastebėjo tokį daiktą, kai nuvažiuoja į Latviją, eina daug ką suprasti. Ir paskui taip nieko nesupranti. Staiga nieko nesupranti. Nieko nesupranti jo. Tai čia yra dėl to, kad jų toj kalboje yra nemažai grafiniškų žodžių, arba iš vis kažkokių žodžių iš kažkur kitų reiškiasi, kurie mums nieko nesako, o atskiros frazės tiesiog baltiškos yra. Ten kokie žemai čia dar daugiau supranta negu bendrai lietuviai. Tai va, tai čia toksai pavadinimas yra. Bet šiaip Livonijos pavadinimas išplito į gana nemažą teritoriją, kurią šiandien sudaro Latvija ir Estija iš esmės. Aš norėčiau prie Lyvių grįžti. Lyviai yra tarsi mūsų, tarsi subatnasas, kaip pas mus žemaičiai, aukštaičiai. Tai Latvijai yra Latvijai propriai, vadinkimės taip, baltai ir yra Lyviai. Jo, bet jie yra visiškai kitos kalbos. Tai yra, ta Lyvių kalba yra kaip estų. Ugrofinų, taip. Jo, ugrofinų. Jie gyvena tokiam dviem didelėm kolonijom, viena ten prie Rygos, truputėlį į rytus nuo Rygos, ten kur Gaujos tas nacionalinis parkas, va ten yra Turaida, va tokia čia centrai. O kitas yra, reiškia, Kuršo pusėsalio tam pačiam viršui. O didžioji dauguma visi likiai yra tiesiog Latvijai, baltai. Jie buvo irgi skirtingi. Ir tarp kitko Latvijos ir simbolis yra kelio žvaigždės. Tai yra Kuršas, Kurzeme. Tai Kurzeme yra iš tikrųjų tas pas, kas pas mus yra Klaipėdos rajonas ir ten visa vakarinė Lietuva. Tai čia buvo vienas kraštas Kuršių žemės. Paskui buvo Zemgala, Žiemgala. Taip. Tai pusė Zemgalos arba Žiemgalos yra Lietuvoje, pusė Latvijoje, tai per pusę ir dalinasi. Sėlių kraštas yra, irgi taip pat per pusę padalintas. Pietinė dalis čia kur Zarasai, va visur čia nai, biržai iš dalies, o parybys toksai yra, reiškia, tai čia yra Sėlių žemės. Na ir paskui pas juos yra labai svarbi dalis Latgalo. Latgala. Tai Latgala yra jau visa Latvija ir visa istorinė Latgala ten yra. Jinai kažkada buvo didelė ta Latgala. Paskui truputėlį susitraukė ir pasidalino į Vidzemę ir Latgalą, taip ir skiriasi tas dvi žemės. Tai ta Vidzemė yra iš tikrųjų arba viduržemio žemė, jeigu taip lietuviškai sakant. Jinai buvo kažkada Latgalos dalis, o paskui atsiskyrė ir labai labai rimtai. Tai va tokia Latvijos yra tų genčių tokie pirminiai pavadinimai ir ta žemė, jinai nesudarė niekada kažkokio labai didelio vieneto. Nes jau iš karto atsikrausčius vokiečiam į Padauguvį, tai pradžioj ten pirkliai, nes, nu, kaip laivais atplaukia, ten yra vieta, kur reikia perlipti kitus laivus, kurie upėmis plaukia. Tai ta vieta yra Riga. O kodėl jinai tenai atsiranda? Tiesiog geografiškai reikalingas toks uostas, nes tai nėra visai prie jūros, nes kiti galvoja, kad Riga prie jūros. Jo, upė iki jūros. Upė, jo. Tai ten vienu žodžiu Riga taip atsiranda, ten pats pavadinimas Riga yra upelis, ten toks teka, reiškia, panašiai vienasi. Tai vienu žodžiu toks taškas atsirado, na ir paskui jie tenai, kadangi atsirado ta tokia pirklių faktorija, reikėjo, kad kažkas tai užsiimtų ten krikštimų, ten labai greitai pajunta visi, kad čia yra naujos galimybės
to laikotarpio, čia taip aišku, supaprastinus. Yra tokios taisyklės. Jeigu tu esi vienuolis, atėjai apkryžti į kraštą, tapsi to naujo krašto vyskupu. Jeigu nepasiseks kankinio, nu bet kokiu atveju gerai reiškia. Nu čia taip. Tai va, bet brolis Mingardas tą padarė, su kuria reiškiasi tą Livonijos tokia, kaip sakyti, tą vyskupystę tokią. Nu ir paskui ten tas labai paprastas toks metodas, reiškiasi, jie ateina, skelbia tikėjimo tiesas. Ir tarp kitko lyviam tinka tos tiesos. Ir jie niekada ten labai smarkiai nemaištauja, tiesą sakant. Bet kitose žemėse tas nelabai ten pasiseka. Ten tokia ikskiulės, reiškiasi, pastatoma tokia pilis. Čia yra Dauguvos sala, va, toks labai grafiniškas pavadinimas. Absoliučiai. Jo, nu, paskui ten atsirado, tai va, salaspilis, ten šalia kitos salos yra. Ta tarp kitko pirmoji pilies ten bažnyčios likučiai yra. Tai ten va toj vietoj yra jų tas pradinis toksai judesys, o paskui, reiškiasi, aišku, ten jie apkrikštė kažką, tai būti pagoniu nėra blogai. Bet atsimesti nuo tikrojo tikėjimo yra nusikaltimas. Nu ir tada va čia atsiranda tas Livonijos ordinas, kurie praktiškai labai greitai susipyksta su tuo vyskupu, kadangi turi skirtingus interesus. Vienas turi vieną interesą, kitas kitą ir jie ten kas kuri. Tai tas konfliktas, reiškia, Rygos arkivyskupijos su Livonijos to ordinu, jis jau buvo užkoduotas nuo pat pradžių. Mhm. Kasgi tie pirmieji kryžiuočiai, reiškiasi, nu, kryžiuočiai žodis gal netinka, čia reikėtų sakyti, na riterių ordinas, buvo saksai. O kas yra saksai? Labiausiai į rytus nutolęs, vėliausiai apsikrykštės Vokietijos pakraštys, kuriame gyveno patys bedniausi vokiečiai, jeigu tai būtų galima pasakyti. Tai nereikia galvoti, kad čia, reiškiasi, ten iš Turingijos kas nors važiavo pradžioje. Nu ir ką, jie turėjo mažai ten tų pinigų, sunkiai įsikūrė, jų buvo mažai, silpnas tas Livonijos ordinas. Jie labai tikėjosi, kad jiems tiesiog buvo pigiau, negu važiuoti šventąją žemę, tai čia buvo pigiau tiesiog. O tikslas yra, na, sukurti, reiškia, kažkokią misiją, kuri atitiktų tą krikščioniško pasaulio paskirtį ir tuo pačiu išspręsti tų, sakykime, antrųjų brolių problemą. Kadangi pirmasis majorato teisė. Reiškia, vyriausias sūnus paveldi tėvo, ten viską paveldi, o tas kitas, nu, arba į kunigus, arba va į tokius ordinus eiti, reiškia, arba kariauti kažkur tai. Nu, tai jie tenai patenka, reiškia, tie antrieji, tretieji sūnus ir jie priima tos šventinimus. Jie gyvenuoliai yra. Jo. Mes va dažnai kalbam, kaip jie plėšia kraštą. Tai kai jie ten labai plėšia, jie patys asmeniškai neturėjo nuo savybės. Jeigu jie plėšia, tai arba norėdami kažką tai ten nusmugdyti, arba pasirūpinti savo ordino reikalais. Tai pirmiausia, juos reikia nustoti žiūrėti kaip į tokius turto ištroškusius plėšikus. Tai nieko bendro neturi su realybė. Bet kad ambicijų jie turėjo ir kad norėjo valdyti ir norėjo daryti didelį įtaką kaip korporacija, tai be jokios abejonės. Na va, ir čia tas garsusis saulės mūšis, kurį mes visi žinom, bet tas saulės mūšis, jisai iš tikrųjų pakirto to ordino šaknis, jisai kaip ir neatsigavo. Na, aš taip jokai sakau, nusivaizduokim, kokiam nors tenai laukinių vakarų salūnė, reiškia, skelbimą, ar norite kurti naują koloniją. Prieš tai visi iki paskutinio buvo išskirsti. Tai logiška, kad niekas taip neis. Tai va, tai čia tas pats taip jiems atsitiko, dėl to jie buvo priversti susijungti su kryžiuočių ordinu ir tada atsiranda Livonijos realiai šaka. Kryžiuočių ordino, arba ten švenčiausios mergelės Marijos, Jeruzalės ligoninės, tenai, nu, tas ilgas jų pavadinimas. Pirmosios tarybinės. Gerai. Jo, ir tada Livonijos šaka gaunasi kaip atskira. Tai tas kraštas atskirumas Livonijos ordino, jisai pasireiškia gan smarkiai. Jie turėjo didelę dalį autonomiją, netgi užsienio politiką skirtingą vystydavo. Ir kas įdomiausia, kad šitoj, reiškiasi, visoj toje veikloje mes tenai dalyvaujam.